įrašinėjom vieną mėgstamiausių dainų ir klavišą žiūrėjom gerai. You can do something like that, if you want. Da, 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 da. Da, da, no, blad. Yeah. Yes. Exactly. Like this. Let's do one more time. Toks kūrybinis momentas, žinai, kūrybinis momentas, kur tu nežinai, kaip geriau, ar... Dabar tęs bus labai. Klausau. Po laiptais, jo. Gerai, ačiū. Viso gero. Let's cook it! End of week 3. Mm-hmm. We started vocals. Can you just push? I will put in the end of the song. Hey, Lame Pala! Lil Strip Ding Dong and all cool guys in this song. Let's do it. But nieks nežino geriau už... One more. Nieks nejaučia, kada jau gana. Galbūt jie galvoja, jog tai pabaiga. Niekas nejaučia. Įrašėm dviejų dainų vokalus. Daina ne viskas ruošėm klotą ir antras pirmas kartas. Nu labai fainai. Dabar jau toksai etapas jau labai jau kvepia tokiu ir gyvo atlikimu. Tai labai įdomu, kaip tai skambės gyvai. Nors dar ir dainas nepabaigtos, bet žiūri fainai ir toks dabar va, tų vokalų surašinėjimo etapas. Oro nėra, draugų nėra, meilis nėra, tėvų nėra, nieko nėra, tik afera su Fortūna, kuri akla. Gerši! Oro nėra, draugų nėra, meilis nėra, tėvų nėra, nieko nėra, tik afera su Fortūna, kuri akla. You know, I was waiting for Snorre to come here and somebody was watching me, so I made a music video. I didn't eat my varškė. Okay. I'm angry. Yeah. Šiaip tai mes beveik pabaigėm visus įrašus prieš išvažiuojant į Egiptą. Visas dainas surašėm, bekus, visus vokalus, viską ir beliko tik šitie bek vokalai ir viskas. Ką gi daryti mums, kuriems dar ateitis vinglo? Davai užvarom, kiek galit per daug, mes jeigu ką pasakysim mažiau, nes kol kas dar okay. Per švelniai skamba. Jo, daug dar viskas, dar pratiname, žinai. Na taip, nu, o čia noris tokio, tai kągi daryti man su pasimaivimu, tokio geru pasimaivimu. Čia tas etapas, kurio nežinai, ko pridėti. I go training. I do martial arts. Šios kažkoks brokotas ir žiūrėjus. Mano problema. Kiek kąsą, iki. Kągi daryti mums tokie